Sveiki, gyvi. Čia aš, Liudas Dapkus, atėjau pakalbėti į Algio studiją, tačiau... Parantinti ir papsichuoti. Parantinti ir papsichuoti, nes man nu, priskaudėjo, reiškia, pilni reiškia, reikalai mano. Aš noriu pakalbėti apie žmonės, kuriam kažkas atsitinka. Bet tu turi pasakyti Algis studiją ir aš tada linktelsiu. Ir Algis, sveiki, Algis studijai. Žmonėms, kuriems atsitinka, dvi rūšis bus žmonių šiandien, o visas pasakojimas apskritai bus tikrai intriguojantis, neišjunkit iš karto pamatę, kad čia jokių svečių nėra, nes jame keistais būdais apsijungs arklio likimas, avies likimas ir net vilko likimas. O pradėt noriu aš nuo Galapagų, nu, kuriuose nesiniai buvo, bet tokia knyga buvo Kurto Voneguto, kurią visiems labai rekomenduoju, vadinasi Galapagai. Ten buvo vienas veikėjas, toks žmogus, kuris po apokalipsės liko gyvas su tuntų moterų ir pateko į Galapagų vieną iš salų Baltra, Belrotsinai vadinasi, buvusi amerikiečių karinė bazė. Labai įdomi šiaip vieta istoriškai. Ir jis buvo toks pastumdėlis, kurio niekam nereikėjo, nes tas moteris nu, tokios buvo kaip ir tvarėjame buvyje. Ir jis pasižymėjo tuo, tai tam romane, kad jis laiką ką nors prisidirbdavo, kitaip tariant, sutaisydavo tai, ko nereikia taisyti. Tai ten jam atrodo, kad reikėtų šulinį kokį pataisyti, tai vanduo dingsta visam kaimui, visi ten jau ūja. Ir kitaip tariant, rūšis žmonių, kurie rūpinasi, kuriems rūpi, vat negali, vat, taip, žinai, vat, jis negali praeiti pro šalį ir jam rūpi, žinai. Ir tose pačiose Galapaguose susikirto keletas epizodų ir jie paškai prisidėjo prie Lietuvos, tai pereisim prie mūsų reikalų, bet reiškia, stoviu aš reiškia, tokia prieplaukoje, kurioje ten daugybė visokių laukinių gyvūnų, jūrų, liūtų, pelikanų ir guli toks liūtukas kampe jūrų toksai, nu, atrodantis sveikai. Nu, guli vieną rytą, kitą vakarą, bet jis nu, nenudvėsęs ir tiesiog kvepuoja visą kitą. Ir tokia amerikietė, kad pristoja, sako, mes kažką turim daryti, reiškia, susikipt rankom, ten jisai dvesia, niekam nerūpia, apskritai, aš jau suskambinau vos ne Ekvadoro, ten vyriausybė ir visą kitą. Kitaip tariant, jai labai rūpėjo kažką daryti, kažką gelbėt, nieks nieko nedarė, žinoma, aš sakiau, to primk čia gamta, kaip jau čia lemta, taip ir apsispręs. Ir ne tas liūtukas susirado mamytę po poros dienų ir viskas tęsiasi, reiškia. Ir tai gamta, aš grįžtu į Lietuvą ir girdžiu tokį siužetą. Šventėje Anykščiuose siauruko traukinį tempė arklys. Arklys, nu arklys kaip arklys, didelis arklys, toksai, bet ne iš tų kuinų, bet toks nu, sukurtas, išvestas tam, kad temptų, reiškia, daiktus. Traukininis. Aišku, debiliška pramoga, žinai, kažkas sugalvo, kad yra fun nutraukti, reiškia, bėgiais, ne garvežiui, o arkliui. Bet jeigu saviskas tempė, tai kodėl negali arklys, ne, tempti, tai aš galvoju, kad... Į ką tu, žinok, prasidėjo peticijos nerimas, gyvulys kankinamas yra faktiškai, žinai. Tai tas ūkininkas buvo apklaustas, jisai pasakė, kad, nu, come on, čia yra arklys, žinai, jisai sukurtas nu, arkliauti. Žinai. Locomotion. Traukti, reiškia. Taip. Kodėl jisai turėtų kažką kitą daryti. Tačiau ne viskas taip paprasta, nes iš esmės žmonės, kurie kalbėjo tam siužete, beje, kuris buvo nušviestas vieno iš arkeliuose, netgi nacionalinių televizijų, mane iki šaknų užkabino tokia, nu, pasisakymas tokio žmogaus, nu, aiškiai nusėdama iš jo pakilus ir padėjusio hitsus, ką tik, žinai, jisai sako, mes turėtumėm nu, pažvelgti akis tam gyvuliui, įsijausti jo kasdienybę, išjausti arkliškumą. Nu, kažką tokio reiškia, aš nenoriu ten iškraipyti tiesos, bet kitaip tariant, mes turim įsijausti. Ir aš tą galvoju, okei, okay, arklys, 21 amžiaus, jau, tai trečias, reiškia, dešimtmetis jau įpusėjo. Čia yra dešų fabrikas, čia yra John Deere, reiškia, kuris yra užėmęs visą tavo arkliškosios būties. Reiškia, irgi jau to pasiūlo chaltūrą patraukti kažkokį tai jau ten galiūno nudėvėtą vagoną nelaimingą. Kodėl tu atsisakysi, ar tu eini dešą, arba tu trauki, žinai. Ir aš galbūt čia atrodau savo tą žiaurėje pusę šiuo metu, bet man atrodo, kad mes čia šitoje vietoje nu, persistengėm ir kažkas, kaip tu manai, nu, arklių teisės Lietuvoje gerai gydamas? Ar tai čia yra labai paprastas techninis klausimas. Kiek tas arklys kankinosi ar nesikankino temdamas? Tą vagoną. Jeigu tas vagonas lengvas ir arklys nesikankino, tai aš tai nematau jokios problemos. Tai aš jo labiau čia teisių arklių pažydimą. Tai žiūrėk, dabar toliau viskas gražinai, na, nes įsijauskime dabar. Yra tokia vienišiausia jungtinės karalystės avis. Tu girdėjai tokią istoriją? Ne. Fiona, jos vardas. Fiona, labai angliškas vardas. Čia Šreko buvo. Jo, ta, kuri žalia buvo naktį, o dieną ten būdavo irgi žalia, bet jau kitų formų. Plaukdama tokia turistė, vieniša subaidarė pamatė ant atokaus skardžio avį,
jinai buvo viena. Taip. Jinai rupšnojo žolę ir buvo apžėlusi to daiktų, kuris vadinasi Vilna, turbūt karakulių reiškia kažką. Šuba. Ir, na, kaip jinai nusistebėjo, bet ir nuplaukė toliau. Po to jinai po metų vėl viena plaukė, aš nežinau, kas jos gyvenime, bet jinai vėl plaukė, reiškia, tai tom apylinkėm. Sistemiškumas jos gyvenime, sustainability. Bėgimas gal nuo žmonės, jinai pamatė vėl tą avį nelaimingą, reiškia, ir tada jinai pasakė, viskas, šitą avį reikia gelbėti, žinai. Ir prasidėjo reikalai. Buvo sukurta grupė Facebook'o, peticijų forma, pasirašė ten 10 000 gerų iškotų ten ir anglų. Jie pradėjo rinkti pinigus avies gelbėjimo profesionaliai operacijai, nes avis aiškiai kankinasi ant skardžio, žinai, aplink vien žalė. Nes vieniša. Vieniša. Čia man iš karto atsiprašau, jeigu ją šilkografiniu būdu padaryti mano thumbnailų stiliuje ją ir dar vieną tokią ją, ir kad jų kojos būtų sukrėtos, gautųsi šito Warholo dvi vienišos avis, two lonesome cowboys. Gal ir turėjo tokių planų, bet iš tiesų viskas pakrypo visai keista linkme, nes ten buvo toksai pakankamai sudėtingas kartas, ten žmonės neprieidavo ir jie kažkokiu būdu surinko aktyvistų grupę, nušliaužė tais skardžiais ir įsikūrė kaip keivmenai kažkokiam keive, reiškia, tam urve. Ir jie įrašinėjo, aišku, video, čia pernų metų įvykis, reiškia. Jie sakė, kad mūsų tikslas yra įsijausti į avies tą būvį, žinai, kaip iš Murakamio tos judos avies medžioklė, įsijausti, užmėgsti su ją socialinį ryšį ir ją tada surinkus pinigų išgelbėti, žinai. O niekas norėjo su ją... Permėgoti? Ne, aš norėjau pasakyti politikorektiškiau ir pasireprodukuoti. Galbūt, bet žiūrint tos barzdotus vyrus, kurie, žinai, nėra gavę gero plovo. Barzdoti, taip. Aš nežinau, bet iki to neprėjo, nes atsitiko baisus dalykas. Žinai. Jiems tik berenkant pinigus ir surinkus ten 500 000 parašų, kad Fiona būtų išgelbėta, niekadėjai ūkininkai niekam nieko nesakė, atvažiavo ir tą įsidėjo į pick-up trucką ir išsivežė, žinai. Kaziloką. Ir jie atsibūdo visiškai, nu, tapsime, tokioj, nu, antiekstaziniai būsenui, nes visa tai, ką jie darė, nu, tam pusę metų dingo, žinai, ir dingo niekingų būdų, ir, žinoma, nu, praeitį sakyt, nu, taip, nu, ką, grįžtam ten į ten, kur... Prie savo. Būt nieko. Keep coming and keep working. Ne, tai ne tai buvo, jie negrįžo ten, kur jie buvo, jie pradėjo naują akciją Free Fiona ir pradėjo bandyti cancelinti tą ūkininką, kuris pagrobė tą žvėrį, tą laukinį, reiškia, nukir ir dabar iš jo nori klauną padaryti. Nu, tipo, kadangi jie išgarsino ir jis dabar bus, reiškia, toksai, nu, paradomoji kaip ir tokia būtybė. Public enemy. Jo, ir faktiškai ten net iki teismų galbūt prieja, bet parodo, žinai, tą tokį, nu, čia įžanga, parodantį dalies žmonių, nu, norą kažkaip tai savo, nu, būti, įprasminti, apginti, išgelbėti tuos, kurių nereikia gelbėti, kurie galbūt aukos gali tapto gelbėjimo. Ir jeigu mes pažiūrėsime savo aplinkoje, tokių žmonių yra nuolat. Facebook'e, jie ten kažką... Čia tiesiog seniai karo nebūdė. Tenai pas mus tai jau to nėra. Nu, mes jau jaučiam karą. Jo, arklį tikrai reikėjo stipriai gelbėti. Jo, atsiprašau, aš prigėdėjau. Bet aš nenoriu čia skambėti, žinai, kaip čia kažkoks tai nekentėjo savių arba arklių, žinai, nes iš tiesų yra kita istorija, nu, diametraliai priešinga. Aš prieštau, žinai, jo, kad, dėl ko avių mėsa yra tokia sveika? Nes jos yra tiek durni gyvūnai, intelekto požiūrį, kad jos nejaučia streso, kai karvės, pavyzdžiui, vedamos į skerdyklą, jos jaučia tą. Yra daug liudimų, kad kažkoks neramumas atsiranda. Avis nestresuoja ir neišskiria adrenalino. Dėl to mėsa yra be adrenalino, dėl to avytė yra tokia gera valgyta. Tai jinai visiškai palaiminta yra savo buvė. Ta prasme taip. Aš atsimenu dar vieną tokią istoriją. Man buvo 11 metų, aš užsikrėčiau tokia reta keista liga, infekcinė mononukleozė. Infekcinė liga, gana rimta. Tokia, ten greičiausiai buvo nuo kirmelių mano akvariumo žuvytėm, žinai, kur pirkau diržius. Ir tai buvo, nu, sunku, aš gydžiausi, gulėjau ligoniai to, reiškia, ant žvėryno infekciją. Ir ten ganėsi avis. Ar tai avinas? Man atrodo, avinas, nes ant ragai buvo. Ir kilo klausimas ten visiem inmate'am to, reiškia, ką čia daro. Ir kažkas paaiškino, kad avių kraujas yra labai akin žmogaus kraujui ir jį yra tarsi tyrimams ten kažkam laboratoriniam kraujo požiūrė. Tai, ką pasakė tada kažkas iš personalo, tai galėjo būti visiško nesąmonė. Bet kaip ten būtų, ta vis ten ganėsi. Oho, Vilniaus žvėrynė ganėsi. Žvėrynė, infekcinės ligoninės teritorijoje, kurioje aptverta buvo viskas kaip priklauso. Dabar liko tik jaunės ežiukai ir visokie nelegalai. Jo. Tai va, tai yra kita istorija, kuri, na,
irgi atrodytų iš paviršiaus apie tą patį, apie rūpinimąsi mažesniais už mus, arba ten kokiais silpnesniais, tai tu pameni chaotišką Jungtinių valstybių ir sąjungininkų atsitraukimą iš Afganistano. O taip, o taip. Kai žmonės kibo ten lėktuvėmi ratus. Ir šasi Čeimberio krito vargšai. Tai ten toksai gyveno žmogus, pavardė Penas Fartingas. Na, o, gerą pavardę. Bet jis buvo labai kilnus, nes jis dar iki to viso kracho ir Talibano atėjimo, jisai buvo įsteigęs Kabule gyvūnų prieglaudą ir turėjo ten begalės šunų ir kačių ir jis išgarsėjo visame pasaulyje po to, kai jis sugebėjo tiems nu, varguoliams krintant iš dangaus išgabenti daugiau negu 170 kačių ir šunų į Didžiąją Britaniją su karo lėktuvu. Jis atvažiavo į Kabulą per apšaudimus. Toks skaičių kiek? 172, jeigu tiksliai reiškia. Okay. Sukrovė jas į narvus, 45 laipsnių temperatūra, ten visiškas chaosas, panika, reiškia. Ir, bet galbūt niekas nebūtų sužinojęs, bet toks yra Ricky Gervais, kuris turi berods 15, nu, tuo metu 15 milijonų sekėjų ten Twitter'yje tuometinėme ir jis parašė nu, tokį piktą įrašą, kad durniai tie, kurie sako, kad gyvūnai nėra tokie svarbus, reiškia, nes yra svarbesni visgi gyvūnai už žmonės. Ir jis buvo, nu, toks irgi tapęs tokiu simboliu, tokiu, nu, kažkokio tai išprotėjusio. Jis suvaik, kažką aštriai mėgsta. Jo, tai tą Fartingą, reiškia, jeigu į mokyklą ten iš jo tyčiojasi, tai po to irgi pradėjo tyčiotis iš to, kad jis čia ir gelbė, reiškia. Bet aš manau, kad čia gera istorija, jis beje parašė knygą, Operacija Arka vadinasi, okay. Kuri tapo bestselleriu. Jo, jo, jisai suteikė savo katėms ir šalims, reiškia, šitą biblinį tvistą ir jisai...